per visą šitą karo laikotarpį vis tik mes remiam Rusijos biudžetą sėkmingai, pirkdami elektrą, mes vis dar Brels žiede esame, Taip. Tai reiškia, kiekvienas iš mūsų mes vis tik pildome Rusijos biudžetą Nu, sėkmingai. Vilnius su mazutu, kūrenosi rusiškų, čia vieną žiemą. Bet elektra pati, Brels žiedas visas, tai kol neatsijungiam, tai mes tam pačiam žiede esam. Bet tai labai, čia iš žurnalistai, kaip jūs manote, iš patogumo šitą daro, ar čia yra mada kažkokia, tai nes... Tai manau, kad irgi gal ir piktybiškai, gal ir netyčia susikėlęs toks hypas, kad oi dabar blogai yra kažkur dirbti Rusijoje, Baltarusijoje dėl karo, dėl įvairių politinių aplinkybių. Bet turbūt, kai žmonės įsijautrino, visa tai tapo žiniasklaidai patogu, nes skaito man tokius straipsnius, pradėjo skaityti, tai reiškia, apsimoka daužyti. Nu, tai už visą šitą turbūt labiausiai galim padėkoti visiems mūsų, kiek ten mūsų Lietuvos Zelenskių yra. Trys. Tik tai? trys tie pagrindiniai, kurie reklamuojami buvo, trys Lietuvos Zelenskiai statantys ir ten gavę apdovanojimus. Ja, bet tai kažkaip tai nutilo. Vasarą jie atostogavoje ir kaip keista, Tapinas ne Ukrainoje, o važinėja ten kažkokią tai senąją dailę vakarų Europos tyrinėje. Gal nebeapsimoka jau gal? Nežinau, ar neapsimoka, ar jau nusibodo, ar šiaip ilsisi žmogus. Reikia investuoti. Nu taip, reikia investuoti. Ne, tai jisai rašo kažkaip, jisai dabar mėgina būti Tapinu antruoju, bet nelabai sekasi. Va, bet žiūrėkit, tame rašinyje Kuznecovaitės, visame rašinyje, man pritrūko iš tikrųjų kodėl tokio vieno momento, nes LRT jūs buvo ištyrusi ir parašiusi, kad jūs iš Uspaskicho ir Blažytės jam atpinigus, kad turėtume tą portalą 77. Va, pamiršo... Tai šitą momentą pamiršo, tik tai čia ne šeimo, čia į bendrą katilą metė visi, tame tarpe ir aš, kad toks projektas atsirastų ir mes ten kaip ir lygiai teisė nariai, kaip ir DAO tie nariai, kurie susimetę šitą projektą padarė realybę. Tai čia ne man kažkas mokėjo. O kodėl jūs mėginate kurti alternatyvę, va tokį alternatyvę žiniasklaidą tokią, ar sakot, jūs va ratą pakalbinot, vadinasi, jūs jau užsiimat žurnalistiką, ko neprofesionaliai. Pradėjo eiti tas labai įdomus jūsų projektas, kur jūs bendraujate su dirbtiniu intelektu merginom įvairiom ir rimtom tokiom. Tai. Kodėl jūs tai darot? Nu, kaip sako, Kigolis neturi ką veikti, susirado naują veiklą ir save realizuoja. O iš tikrųjų, tai visa idėja viso decentralizuoto projekto ir decentralizuotų naujienų gimė dar prieš COVID-o visokius isterijas, nes jau tada matėsi, kad yra prarandama žodžio laisvė, apie kai kurios dalykus galima šnekėti, apie kai kurios negalima. Jau tada buvo aišku, kad apie visokius medicininius dalykus bus blokuojama. Jau tada buvo aišku, kad vitaminai buvo pradėti vadinti, kad jau kaip ir blogai negalima naudoti, jau apie visokius skiepus ten iš vis banindavo jau tada. Tai matant, kaip dingdavo tam tikra informacija iš pačio interneto, kaip dingdavo netgi mokslinės studijos, jos nedingdavo, bet tiesiog nerasdavo į pirmam, antram, trečiam, ketvirtam puslapyje Google'o. Tai jau tada atrodė, kad vis tik reikia kažką pasidaryti tokio, kad informacija taip paprastai nedingtų ir kam reikės ją susiras. Tai tokio projekto nauda buvo labai gerai, kai iš tikrųjų buvo paumėjęs fact-checkinimas, nesąmonių, blokavimas turinio ir neleidimas net pasakyti, užblokuoja ten kokiam mėnesiui ir negali net iš vis nieko parašyti. Dabar šiek tiek laisviau viskas, bet visa tai gali sugrįžti, tai aš manau, kad toks projektas, kuriame informacija išliktų, kuriame būtų, bus reikalingas. Bet žiūrėkit, visai neseniai dar, santykinai neseniai tas internetas, kiek čia laiko, kiek čia tie socialiniai tinklai laiko egzistuoja, gal kokie daugiau šiek tiek negu dešimtmetį, maždaug.
Nu, biški Daugiau. daugiau, ne? Bet iki tol, taigi, vat, jūs ir nebuvot, neturėjot galimybės pareikšti savo nuomonės. Nebent jūs kur nors pakviesdavo arba nepakviesdavo, kaip aš su šitam TV3 laidelėm, kur ten Bet tai nufilmavo ir neįdėjo. laikai keičiasi, be abejo, tada net nebuvo turbūt tokio poreikio kažkaip tai visai kita, bet atsirado socialinė žiniasklaida, kad kada kiekvienas gali konspektuoti, ką valgo, ką geria, Nu tai į kur eina važiuoju. ir taip toliau. Taip pripranta, kaip žmogus prie tokios žiniasklaidos, atsirado terminas socialinė žiniasklaida. Ir kaip sako, kai duoda iš pradžių pasinaudoti ir likti tave girdi ir visai fainai, o paskui staiga nebeduoda, Taip. tai kaip ir atrodo, kad reikalingas dalykas savo kanalas, kad tave girdėtų kažkaip tai anksčiau to turbūt kitaip visą tai vertindavom. Tai tiesiog kitoks pasaulis būdavo, tas pasaulis keičiasi pas mus kasmet. Tai. Nu, jisai keičiasi, bet gerai, o dabar ten kalbam apie didžiulės lėšas, man kaip žurnalistai labai įdomu, nes didžiulės lėšas mestas į tą visą reikalą, ar jos nors kiek pasiteisino kokią nors kitą prasme, nes, nu, žiniasklaida, mūsų, bet kuri žiniasklaida veikia, nu, jinai turi išsilaikyti Ką kažkaip tai. reiškia didžiulės lėšos? Nu, Koks kažkokia, skaičius yra ne, didžiulis? didelės ta prasme, lyginant su tuo, ką su tom lėšom išvystytų profesionalas. Vat pavyzdžiui, lyginant su, nu, duok man pusę milijono ir čia bus televizija su grojanti visą dieną. Nu, tai. Ir lyginant, nu, vat jūs iš pusės milijono galite padaryti mažesnį efektyvumą. Tai vat man Tai įdomu, yra. ar Tai yra didelis skirtumas, ar už pusę milijono daryti tiesiog laidas ir sklaidą kažkur tai svetimoje platformoje, kur, mat, jum irgi YouTube'as už kai ką banina, už kai ką ne, straikas vienas, straikas du, straikas trys ir Jo. nebėra laidos. Ne, buvom, tu prieš metus mes Tai. turėjom tą situaciją, bet jie patys po to pas mus atbėgo ir sakė, ne, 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 Nu, ne, ne. bet yra daugybė Grįžkit, žmonių, kas dirbkit. prarado milijoninės auditorijas ir visą kitą, ir šitas Taip. buvo labai sujautrinta. Ypač COVID periodu, tai vertinti, ką galima padaryti už pusę milijono, jeigu esamosi laidos ir prisidengiant vien tik perkant reklamą, tai be abejo galima padaryti daug matomų atžiūrių, bet negalima padaryti savos platformos. Savos platformos, kurioje ateityje galima bus dėti įvairius savo klipus, kurių neištrins, neišmes, nepadarys. Tai be abejo kažkokį tai naują sistemą auginti yra sunku. Bet įmanoma, tai čia kaip ir bet kokią laidą, viskas prasideda nuo 10 žiūrovų, 100, 1000, Taip. 10 tūkstančių, tai tas pats su bet kurio kitų projektų.